operacija buvo pakankamai ilgą laiką ruošiama, veikta buvo įvairiuose valstybėse, ne tik tai mūsų, ir paskutiniai stadijoje buvo sulaikytas FSB darbuotojas, kuris verbavo, kuris čia formulavo užduotis ir jisai yra dabar įtariamas dėl šnipinėjimo. Ar čia atvyksta, kad tai žmogus tiesiog yra... Informacijos apie mūsų teisėsaugos institucijų darbą, apie politikų mūsų veiklą, apie galimybę paveikti juos, istoriją mūsų, kaip tai, kad būtų kaip tai kompromituojama. Iš tikrųjų, ratas klausimų, kurios domino jį, yra labai platus. Galėjo būti veikla Lietuvoje? Šnipinėjimo veikla. Darbas pasidarė labai intensyvus, aš turiu minį Rusijos žvalgybininkų, pasakyčiau, ciniškas. Antra, ar jau trečia būtų, kad stebėti ir leisti vystytis įvykiams jau tikrai nebuvo galima, reikėjo kažkur tai sustabdyti tą veiklą. Tintą dieną aukščiausia taryba buvo tokius priemusi. Rusija jau senokai stiprina savo galimybės Lietuvoje ir Baltijos valstybėse, bet aš pabrėžiau vis dėl to, kad mes žinome apskritai jų pajėgumus, kuriuos jie turi ar tai Karaliaučiaus srityje, ar kitos Rusijos teritorijos ir naudoja juos prieš Lietuvą. Tačiau šiuo atveju, kai kalba eina apie kadrinį darbuotoją, tai toks atvejis yra pirmas.